Kągi treneri, tokios kovingos rungtynės su kaimyninio miesto komanda, kokios jūsų mintys apie šį mačą? Grinai, kaip ir sakė, kovingos, grinas derbis gavosi, žiūrovams turėjo patikti, 3 baudiniai, 3 neįmušti baudiniai, pasitreniravom, atrodo, tauriai, 10 baudinių, kiek ten įmušėm, čia nesugebėjom. Manau, jautės labai tasai nuovargis, kad po pratesimo tos rungtynės taurės prieš kelias dienas ir dabar turim, ką turim. Neigiamą rezultatą. Turbūt nebuvo lengva ir būtent apsispręsti, kurios žaidėjus reikėtų būtent leisti startę dėl to paties nuovargio. Taip, kalbėjom su žaidėjais irgi, kas gali, kas negali. Aikštį parodė, kad noro visi turi, bet galimybių tiek nėra. Tiesiog nuovargis davė žinoti savo.